Praeitos savaitės buvo nuotaikos gan niūrios, tokios komandoj mikroklimatas buvo biškai pabėgęs, bet vakar kolektyviškai nuvažiavom į Žalgirio varžybas, biškai pašnekėjom, pažiūrėjom aukštesnio lygio krepšinio, pabendravom, šiandien su gera nuotaika išėjom ir viskas gavusi. Gynybą vaikščiom visą savaitę, mokinomės savo judėjimą, aš prisijungiau, man pareikėjo įsivažiuoti, pasižiūrėti, kaip kas ginasi. Matau, atidirbom, dar tobulėsim ir eisim pirmin. Geros emocijos šiandien, visi gerai įsijungė, kas nuo suolo kilo stengėsi ir tuo pasekoje žaidėme visas varžybas, išlaikėme gerą ritmą. Kai komandos 5 ar 6 žaidėjai renka po 10 taškų, tai sunku ir kitai komandai prisitaikyti, nes vieną uždaryti lengviau negu 5 arba 6 žaidėjus.